Sveiki kolegos, žiema baigta, šiandien yra pirmoji kalendorinė pavasario diena, bet nu, dabar kai žiūriu į termometrą, tai iš tikrųjų ne tik kalendorinis pavasaris dabar yra, bet lygiai taip pat ir gamtinis, nes temperatūra yra 4,5 laipsnio, taip kaip pavasario startui, manau, yra tikrai neblogai. 24 hours later. Prasidėjo ne tik kalendorinis, bet ir gamtinis pavasaris, taip, kurgi ne, tikrai prasidėjo. Na, bet aišku, mačiau, orus bus dar visko, na, bet bet kokiu atveju mes grįžtame į ūkio vaizdo įrašus. Tai viskas prasidės po truputėlį ūkio darbai, šį sezoną bus tų vaizdo įrašų ganėtinai nemažai, tai vienas dalykas tęsim toliau savo šilaugių ūkį, tada truputėlį atsiras naujų veiklų, taip pat dar šiais metais liko pasodinti tuos šitakį grybus. Žiemos sezono metu aš įkėliau truputėlį kitokių vaizdo įrašų, ką žiūrėjo, tai buvo ne su ūkiu ne visai susiję, na, bet vis tiek mano pagrindinis fokusas tai būtų būtent žemės ūkis ir visų šitų man vaizdo įrašų esmė tai būtų jum parodyti, kad kaip žmogus, kuris neturėjo absoliučiai nieko bendro su žemės ūkiu, staiga, praėjus tam tikram laikui ir įdėjus tam tikrą darbą, pradeda gyventi iš to ūkio. Iš hektarų šilaugio, aišku, suprantam, kad išgyventi tai vis tiek nepavyks, tai yra neįmanoma išgyventi iš hektarų šilaugio, taip kad aš ūkį planuoju plėsti ir planuoju auginti truputėlį ir kitokių kultūrų, tai galutinis mano tikslas visgi būtų, galų gale iš ūkio gauti tokias pajamas, iš kurių aš galėčiau išgyventi. Na, žiūrėsim, tai kaip ir sakau, ar man tai pavyks ar nepavyks, bet kokiu atveju greitai šitie dalykai visi nevyksta, tam reikia ganėtinai daug investicijų ir tam visgi reikia daug darbo ir reikia nemažai laiko, tai čia ūkis per metus, per du nepasistato. Dabar bandysim suderinti viską, ir ūkį, ir darbą, ir stengtis ūkio pajamas vis kažkaip didinti. Tai būtent dėl to man reikia traktoriuko. Tai dabar ką ir padarysiu, tai važiuoju ir bandysiu apžiūrėti traktoriukus. Jeigu tiksliau sakant, tai mini traktoriuką, tai iš pradžių svarščiau kelis variantus, svarščiau apie dėvėtą mini traktoriuką, apie naują mini traktoriuką, bet kai tu nuvažiuoji pažiūrėti tuos mini traktoriukus dėvėtos, jie tokie, pradirba ten tūkstančius valandų, sučiuoši tokie, kai kurie, aišku, yra gražesni, perdažyti ir panašiai, bet vis tiek tai yra senos technologijos. Ir kainos jie ten nusilaužia tikrai didelės, tai 70% naujo traktoriuko sudaro kainą. Aišku, kai tu nuvažiuoji, sako, tai čia kubota, tai čia kubota stebuklas, ta kubota atseit. Bet kiek pasižiūriu aš dabar tuos traktoriukus, tarp kurių aš renkuosi, tai pas juos sudėtos lygiai tos pačios dalys kaip ir kubotai, visur tie patys varikliai Mitsubishi sudėti, visur tos pačios greičių dėžės sudėtos, taip kad visos tos dalys yra tokios pačios kaip ir tuose traktoriukuose, kuriuos aš dabar apžiūrinėjau. Renkuosi tarp trijų traktoriukų, tai yra kubota EK1, Ferrant Track 26 ir Solis 26. Apžvelkime dabar jų pagrindinius parametrus, tai jeigu atkreipsime dėmesį, tai visi šie traktoriukai turi tą patį Mitsubishi dizelinį variklį, kurio kubatūra yra 1318 kubinių centimetrų ir visų jų variklio galia yra 25 arklio galios, tai yra apie virš 18 kW. Prie Ferrant Track'o kažkodėl tai rašo, kad jis yra 24,5 arklio galių, nors varikliai visur stovi tie patys. Bet reiškia su apvalinus visų gale yra apie 25 arklių galės, arba tai yra truputėlį virš 18 kW. Visus žiūriu su mechanine transmisija, tiek Kubota, tiek Ferrant Track'as turi 9 pavaras į priekį ir 3 pavaras atgal, na, o Solis turi tik tai 6 pavaras į priekį ir 2 pavaras atgal, taip kad čia jau Kubota ir Ferrant Track'as pradeda, parametrai tampa geresni. Vėlgi, jie gali būti tiek su mechanine transmisija, tiek su automatinė transmisija gali būti, bet kiek teko bendrauti su žmonėm, kurie ir turi traktoriukus ir kurie pardavinėja, tai rekomendavo pirkti su mechanine transmisija, nes mano traktoriukas tems tam tikrus padargus ir kai transmisija yra mechaninė, galima geriau išnaudoti turimo traktoriuko galią, jeigu užklimsta ar dar kažką. Ir antras pliusas, aišku, kad su mechaninė transmisija jis yra gerokai pigesnis negu su automatinė. Toliau, jeigu žiūrėsime pagal hidraulinių siurblių galią, tai Kubotos ir Ferrant Track'o yra 19,3 litrai per minutę, o Solio jau yra prastesnis. Yra 16,5 litrai per minutę. Žiūrint pagal frontalinį krautuvą, tai tiek Kubota, tiek Ferrant Track'as gali kelti apie 400 kg. Vėlgi, Ferrant Track'as gali turėti skirtingas modifikacijas, jisai gali turėti skirtingus frontalinius krautuvus. Aš pirksiu, jeigu pirksiu traktorių Ferrant Track, tai pirksiu su tuo brangiausiu frontaliniu krautuvu. Tai čia, kur tie skaičiai yra parašyti, tai čia yra to brangiausio frontalinio krautuvų parametrai. Pats traktoriukas, kaip matote,
Kubota kelia 700 kg, Ferrum Truckas 750, Solis vėl atsilieka 600 kg. Na ir vienintelė vieta, kur Solis laimi, tai yra garantija. Jie duoda 3 metų garantiją. Tiek Kubota, tiek Ferrum Truckas duoda 2 metų garantiją. Pažiūrėsim pagal skaičius, tai matom, kad Solis nusileidžia tiek Kubotai, tiek Ferrum Truckui, o Kubota ir Ferrum Truckas, nu mano neprofesionalų akimi žiūrint, tai yra praktiškai identiški traktoriai. Ir ne veltui identiški, nes dabar Ferrum Truckas su Kubota yra pasirašę sutartį ir bendradarbiavimo ir praktiškai visos dalys į Ferrum Trucką eina iš Kubotos. Tai jeigu ir tai matosi iš tų skaičių, kad reiškia, dalys yra visos tos pačios, varikliai tie patys, greičio dėžės tie patys, hidrauliniai siurbliai tie patys, tai visi parametrai iš tikrųjų tų abiejų traktoriukų yra tie patys, bet kažkodėl kainų politika skiriasi ganėtinai stipriai. Kubota, va, tas, kurį dabar matote, kainuoja virš 20 tūkstančių eurų, o Ferrum Truckas jau su tuo brangiausiu frontaliniu krautuvu kainuoja apie 14-15 tūkstančių eurų. Traktoriukus žiūriu, aš 25 arklių galių visus, tai kodėl būtent 25 arklių galių, nes kaip ir sakiau, planuoju ginti truputėlį ir kitokių kultūrų, tai man reikia, kad traktoriukai patemtų tam tikrus padargus. Tai va, būtent kiek domėjausi, kokių man padargų reikės, tai man reikia būtent 25 arklių galių traktoriuko, tai va būtent tokį aš ir žiūriu. Dabar važiuoju į vieną įmonę ir ten galiu apžiūrėti netgi du tuos traktoriukus iš trijų. Priimsim sprendimą, kokį mes šią tą traktoriuką perkam. Na, bet prieš važiuojant, pirmiausiai žmonės reikia atlikti savo pilietinę pareigą. Tikiuosi, nepamiršot ir jūs. Tik po to neverkit, kad reiškia, o, tai čia valdžia bloga ar dar kažką, tai aišku, reikia patiem eiti, balsuoti ir išsirinkti būtent tą valdžią, kurios mes norim. Visi tiek daug žada, kad iš tikrųjų labai sunku išsirinkti, už ką balsuoti. Ne, jukauju, balsavau normaliai, jau seniai esu apsisprendęs, už ką noriu balsuoti. Na, dėje, bet gaila, turbūt šitas žmogus į antrą rinkimų turą nepateks. Na, o galbūt ir pateks, kas čia žino, visko gali būti. Viskas, balsavimas baigtas, dar gavau lipduką, kad balsavau. Laukiam antrą rinkimų turą, tikimės geriausio. Eina. Oi, kūras visur yra pigesnis negu Kėdainiuose. Tad, kad kūro specialiai Kėdainiuose nesipiliau, tai užsipilsiu čia. Kelias tai ne kažką. Visgi nesusilaikiau. O, dabar svarbiausia nenuplėžt buferio. Na, čia tikiuosi nieks per daug nieko neužmatė. Ir tai yra kelias į kaimelį. Ta prasme, į miestelį. Vau. Nesuvoku, kaip gali būti tokie keliai. Tai pažiūrėkit, kas čia darosi, ta prasme. Čia kažkoks kosmosas yra. Jo, fana, būčiau žinojęs, tai tikrai būčiau net nevažiavęs, tokia nesąmonė. Panašu, kad žmonės tokiu keliu ir važinėja, kuriuo aš atvažiavau pagal mašinų konsistenciją sprendžiant ir jų apdulkėjimų levelį. Taip atrodom po kelionės pirmin, tai dabar laukia tokia pati kelionė atgal. Visiškai viskas apvaryta. Gerai, dardam atgal, kelių kito sakė nėra. O, pradėjo greideriuot. Kai aš dabar jau užvažinėjau, tai pradėjo kelią greideriuot. Čia gyvena tikriausiai labai labai liūdni žmonės. Na, atrodom šitaip. Tai viskas, priėmiau galutinį sprendimą, pagalvojau dar, pamąsčiau, dar kartą peržiūrėjau visus skaičius ir buvau nuvažiavęs, pačiupinėjau tos traktoriukus, pažiūrėjau kaip atrodo, kokia situacija, tai nusprendžiau pirkti Ferrum Truck 26 su tuo brangesniu frontaliniu krautuvu, kuris turi europinę jungtį, nes aš noriu, kad aš galėčiau greitai, kada reikia pasikeisti kaušą, kada reikia pasikeisti šakės ir kad turėčiau galimybę naudoti bet kokios firmos įrangą. O jeigu yra ta europinė jungtis, aš galiu pirkti bet kokios įrangos, bet kokios firmos įrangą ir montuotis ant to savo frontalinio krautuvo. Tai va, tai sprendimą visgi šitą ir priėmiau. Tik dabar pirksiu be kabinos. Na, nes vis tiek finansai,
kabiną galima nusipirkti bet kada ateityje. Ji kainuos apie 3500, ne, nu, 3, apie 3000 tą kabiną kainuoja, truputėlį virš 3000, tai ją galim bet kada nusipirkti. Tai ateityje vis tiek, aišku, aš tą kabiną norėčiau nusipirkti, tai ateityje galbūt kažką nusipirksim. Na, dabar tiesiog negaliu sau leisti tos kabinos, nes, nu, tai yra papildomi 3000 eurų, tai dabar perku šiuo atveju, šiuo metu be kabinos. Beje, pirksiu iš kitos firmos, ne toj, kur buvau nuvažiavęs apsižiūrėti, tai nuvažiavau į vieną firmą, bet po to parašiau užklausas į kelias skirtingas firmas, tai ten, kur gavau geriausią pasiūlymą tam pačiam traktoriukui su tais pačiais parametrais, nu, su ta pačia įranga, tai iš tos parduotuvės ir pasirinkau pirkti, tai pirksiu iš kitos vietos, nei iš ten, kur buvau nuvažiavęs pasižiūrėti, nu, nes tiesiog pasiūlė geresnę kainą ir geresnės sąlygas. Tai ką, jei viskas gerai, tai manau, mėnesio bėgyje turėčiau tą traktoriuką ir įsigyti. Tai va, kaip tik aš čia bus balandžio minuo. Tai va, ant balandžio mėnesio, jeigu viskas gerai, traktoriukas bus, padarysiu apžvalgą, parodysiu, kaip atrodo, pavažinėsim, pasižiūrėsim, padirbsim su padargiais, kuriuos turiu ir padarysim tokią apžvalgą. Tai tiek šioje serijoje, traktoriuką išsirinkau, kaip ir serijos pavadinimas buvo, renkuosi traktoriuką, tai traktoriuką jau kaip ir išsirinkau, dabar belieka jį nusipirkti, aišku. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki visiems. Kai susitiksim, jau gal bus ir traktoriukas.